Tai vat įdomu, kada, sakysime, toksai stiprus, ryškus užsidegimas vis dėlto gali būti nuslopintas, kai tu pasitrauki iš bendruomenės. Reiškia, Dievas įstato žmogų į kažkokią bendruomenę tam, kad jisai liktų stiprus. Ne tam, kad ten kažkaip labai jį sukontroliuoti, bet tam, kad jis liktų stiprus Dieve, jo žodyje. Ir Rimtai? Jonai, tu tikrai įsitikinęs? Tu apie kokias bendruomenės kalbi dabar, Jonai? Apie Kastyčio? Kad liktų tvirti Dievo žodyje? Gal reikia pagalvoti man? Aš dar pagalvosiu. Ir vat kada Dievas tave jau gražino arba patraukė atgal į save iš to atkryčio, kaip jeigu tu gali prisiminti. Ne, šitą teisingai tu pastebėjai, tai dėl to aš ir paminėjau, kad tie žmonės, kurie sako, aš galiu išgyventi be bendruomenės, aš to sakau, tu meluoji. Tu negali išgyventi be bendruomenės. Vai. Paulius melagis. Jisai lygiai 14 metų, man atrodo, parašyta buvo. Kažkur klajojo, bet nėjo į bendruomenės ir aš įgijau 14 metų, Kastyti, kaip išėjau iš tavo bendruomenės. Man vis labiau, taip, gėda, nes aš melagis, kad aš galiu išgyventi be bendruomenės. Bet aš pagalvosiu, Kastyti, pagalvosiu. Sakai, aš internetu stebiu. Aš žinau, kad tu silpsi. Tai čia labai svarbu žinoti. Kastyti, baltalytė, aš be bendruomenės, vos gyvas, priimk mane, Kastyti. Bendruomenė reikalinga ir tai yra Dievo projekto dalis, mūsų sėkmingam augimui ir gyvenimui. Kastyti, prašau, maldauju, Kastyti, aš noriu būti sėkmingas projekto dalis, norėjau būti, prašau. Jeigu tu sakai, aš be bendruomenės gyvensiu, ieškok bendruomenės, jeigu nori suderinti su Dievu. Kastyti, po šitų žodžių aš jau išvis nežinau, ką daryti. Grąžink mane, priimk mane, maldauju, Kastyti. Aišku, tavo pašaukimas, jisai gali būti, bet jis nebus atskleistas. Tai va. O dabar rimtai, užtenka juokų. Atskleistas ar neatskleistas pašaukimas. Bažnyčia ar ne bažnyčia, Paulius buvo atskleistas būtent pašaukimas kur? Buvo pašauktas bendrajame su Dievu, o ne tavo kažkokiose bažnyčiose. Jeigu jūs būtumėte Dievo bažnyčios, tada tikrai būtų, sakysim, kažkoks pašaukimas atskleistas, bet ne dėl bažnyčios, o dėl to, kad žmonės būtų išmokinami bendrauti su Dievu asmeniškai ir jie gautų savo pašaukimą ne iš bažnyčios, ne iš jūsų melagių, bet iš Dievo. Jūsų bažnyčiose jokių nėra atskleidimų, tarnavimų. Yra tik tais žmonės, kurie yra pavergti, neša tau pinigėlius, kuriuos tu, beje, labai mėgsti tratinti, ne, Kastyti? Ir va tas toksai momentas būna, kada tu bėgi, kaip sakau, iš to kiaulių aptvaro ir ta akimirka, jinai yra labai svarbi, kad judėk į tą pusę. Taip. Kaip vienas brolis labai gerai sakė, sako, aš žinai, jeigu jau sužinojau, kurioj pusėje Dievo valia, tai sako, jeigu galiu bėgti, bėgsiu, jeigu jau negaliu bėgti eiti, tai eisiu, jeigu negaliu eiti, tai išliaušiu, jeigu negaliu net šliaužti, tai bent nukrisiu į tą pusę. Jo, teisingai, sureaguoti, nes tai yra labai brangus impulsas. Jis nori sugrąžinti tave į pilnatvės, į savo namus, į tikrą paguodą. Taip, Kastyti, taip. Jis nori sugrąžinti mus į savo namus. Bet Dievo namai yra tiesos namai, o ne melo namai, kuriuos jūs sukūrėte,
o ne Dievas sukūrė. Tai vat į jūsų melo namus, nežinau, tie, kas pabuvojo ir matė jūsų nesąmonės, tikrai nenori grįžti. O dėl pinigėlių paklausykim. Ja. Žinot, ir aš tuo metu, aš turėjau viską, aš turėjau pinigų, aš turėjau laisvę, ką noriu, tą darau, kelionės, viską, aš taškiau pinigus, ir dabar taip darau. Jo, Kastyti, mes gerai žinom, kad tu mėgsti taškyti pinigus. Ir ne tik tais tuos, kuriuos uždirbai, kyšius duodamas kitiems, nekrikščioniškai elgdamasis, bet ir po to, kada tu įkūrei savo bažnyčią, aš primenu tavo žodžius, kad tu pasakei man, įsikurk savo bažnyčią ir eik, vienu žodžiu, žinai šitą, o čia yra mano. Tai vat, tu įsikūrei savo bažnyčią ir joje grobei pinigus. O kad tu juos mėgsti taškyti, nieks nebejoja. Mes jau net automobilizoje labai gerai atsimenam. Gal tau priminti, kiek buvo surinkta 2010 metais ar 2011, dabar tiksliai nepamenu, kada Viktorija buvo finansininkė. Buvo surinkta 240 tūkstančių litų. 70 tūkstančių oficialiai, o visi pinigai kur dingo, nieks nebežino. Kur dingo kiti Kastyti, pasakyk. Kam čia tas kiškys, sakyt. Lexusas, baltas, Zoja numeriai. Jo, taškytis tu mėgsti tikrai. Ir ne savo pinigais, o kitų. Ir jūs vadinate save Dievo. Atneškit pinigus į Dievo namus. Jūs Dievo kišenės. Jūs judai, jūs vagiat iš žmonių, apgaudinėdami, iškreipdami Dievo žodį. Gėda tau, Kastyti, tikrai didžiulė gėda. O tau, Jonai Sipavičiau, kuris įkūrė, štai atsisėdai į šitą 10 kanalo būtent vadovų sostą. Ir dabar tu keli šituos melagius, apgaudinėjai kitus žmonės. Kokie emocingi, kokie jie šventi pašauktieji. Tauras net ašarėlę braukė. Oi, koks angelėlis. Oi. Kastytis irgi moka braukti ašarėlę. Tikrai. Jie visi iki vieno moka. Tik tai sumokėkit jiems pinigėlius, kad jie galėtų tratinti. Ir viskas, jokių problemų nėra. Sugrįžkit į bendruomenės, sugrįžkit, nes tai yra būtina mūsų kaip dievų laisviai tratinti pinigus ir valdyti jūs, nes mes esame dievai. Ne jūs dievai, ne jūs kas. Ateis laikas, jūs taip Dievas ištratins, kad jums mažo nepasirodys, žinosit, kaip reikia tratinti tai, kas ne jūsų. Nė vienas centas nepriklauso, nei vienam, viskas priklauso viešpačiui. Ir reikia tratinti juos taip, kaip pasako viešpats. Jūs esat aferistai, melagiai, fariziejai, sadukėjai, nežinau kaip jūs vadinti, visokiai žodžiais, kurie yra surašyti Biblijoje. Apie tokius kaip jūs yra pilna rašto vietų. Ir jums yra gėda. Žmonės, niekada, maldauju, niekada neikite į šitas bendruomenės. Ten yra tik tais melas, apgaulė ir mirtis galutinė variantė. Ten nėra amžino gyvenimo. Paklausykit manęs. Su Dievu.